Antradienį Vokietijoje pasibaigė viena didžiausių tuningo parodų – Tuning World Bodensee. Jis surinkta jau 10 kartą, taigi siūlome reportažą iš šios parodos apie įdomiausius jos eksponatus. Bodensės mieste vykstanti paroda kasmet pritraukia beveik po 300 įmonių ir klubų, kurie parodoje be gausybės aksesuarų demonstruoja ir daugiau kaip 1000 sportinių tuninguotų ir kitaip išpuoštų automobilių. Susimokėję po 13 eurų už bilietą pažiūrėti naujausių tuningo madų čia rinkosi tūkstančiai ne tik iš Vokietijos, bet ir iš visos Europos suvažiavusių automobilių puošybos entuziastų. Pažiūrėti čia tikrai buvo į ką. Paroda įsidėščiusi beveik 100 000 kvadratinių metrų plote. Tai ne tik paroda, tai ir galimybė nusipirkti ar užsisakyti begalę aksesuarų savo automobiliui. Todėl daugelis čia gerokai paplonina savo piniginę. O leisti pinigus čia tikrai yra kam. Naujausia lengvo lydinio ratlankių mada – tai specialūs raštai, kurie besisukdami sukelia 3D efektą. Kol kas tai tik pirmosios partijos skirtos didesniems BMW modeliams. Dar viena naujovė – tai programėlė išmaniųjų telefonų savininkams. Savininkui pakanka nufotografuoti savo automobilį, užpildyti dar keletą parametrų ir programa pati parenka automobiliui tinkamiausius ratlankius ne tik pagal išvaizdą, bet ir pagal techninius duomenis. Dažymo technologijai sparčiai žengianti priekį vis populiaresni tampa įvairių spalvų ir raštų ratlankiai, kurie pamažu keičia mums įprastus pilkus, baltus ar juodus. Jau matyta, tačiau vis labiau įgaunanti pagreitį paslauga, taip vadinamas car wrapping, kai automobilio kėbulas padengiamas plėvele. Mašinos dabar nebereikia perdažyti, jie pakanka aplipdyti lipdukais. Tiesa, kokybiški jie nėra pigūs. Visą automobilį aplipdyti kokybišką plėvelę, kuri atlaiko bent 5 ar 7 metus, Vokietijoje kainuoja iki 15 000 eurų. Užtat galimybės fantazijai beveik neribotos. Galima sukurti bet kokią spalvą, bet kokį raštą. O štai ratlankių nupraškimas specialią apsauginę spalvą suteikiančią plėvelę – tai kažkas visiškai naujo. Visų ratlankių padengimas kainuoja iki 200 litų, tačiau tokia plėvelė apsaugo ratlankius, o nulupti ją visai lengva. Dar viena naujiena – ratlankio apsauga nuo subraižymo, kuri paversta stilingo aksesuaru. Kol kas siūlomos 4 spalvos, tačiau jeigu tai pasiteisins, gamintojai žada gausybę variantų. Pastaruoju metu pastebima automobilių tuningo tendencija į subtilumą. Automobiliai tapo ne tokie ryškūs, ne tokie rėkiantys, tačiau kur kas saldžiau ir prabangiau patobulinti. Tai pastebi ir tuningo specialistai. Pastaruoju metu automobiliai tuninguojami labai stilingai, baigėsi spalvų kokofonijos laikai, linijos iš ilgai kėbulo, kelių spalvų kėbulas, visa tai nugrimzdo istoriją. Dabar geriausi automobiliai iš pirmo žvilgsnio net neatrodo ypatingi, tačiau atidžiau įsižiūrėjęs pamatai, kad tai labai rafinuotas tuningas, ypač viduje, tik prabangiausia oda, tik tikras ir tik ten, kur reikia anglies pluoštas. Galingas garsas irgi nuėjo istorijon, dabar visas dėmesys skiriamas kokybei. Parodoje gamintojų atstovų nebuvo daug, bet BMW surengė net nedidelę premjerą. Pirmą kartą publikai buvo parodytas BMW 335 sedanas su M paketu. Automobilis turi nemažai gamyklinių puošybos elementų – anglies pluoštų, puoštus, veidrodėlius, specialius ratlankius, patobulintą išmetimo sistemą ir dar keletą aksesuarų. Vien tik puošybos elementai šiame automobilyje kainuoja 30 000 litų. Tuo tarpu tuningo kompanija Ritter parodė gerokai patobulintą Range Rover Evoque modelį. Automobilio ratų arkos praplatintos 5 cm, kad tilptų milžiniški net 23 colių ratlankiai. Dizelinio variklio gale padidinta nuo 150 iki 200 arklio galių. Tačiau, kaip skelbia kūrėjai, kuro ekonomija pagerėjo 10%. Šioje parodoje net policija neprieštarauja tuningui. Policijos atstovai aiškino žmonėms, koks turi būti saugus tuningas. Nepamirštos ir moterys. Parodoje debiutavo kultinėmis tarp vairuojančių Vokietijos moterų tapusios prekės. Tai specialiai moterims skirti pirmosios pagalbos rinkiniai, net įrankiai.
Amortizatorių gamintojai KV parodė specialius reguliuojamus amortizatorius, kurių duomenys gali būti perduodami į telefoną ir vėliau vartotojas gali juos analizuoti. Be to, telefono programos pagalba galima reguliuoti amortizatorius, pavyzdžiui, pakelti automobilio kėbulą, jeigu privažiuoji prie duobėto kelio. Vienas toks amortizatorius kainuoja apie 15 tūkstančių litų. Parodoje gausu įvairių įmonių, kurios susiema aerografija ant automobilių. Galimybės beveik neribotos, nupiešti galima bet ką. Kvapų fanatams patiks ir specialūs langų plovimo skysčiai. Galima užsisakyti mėgstamų kvepalų aromatą, pavyzdžiui, Hugo Boss ar Calvin Klein. Parodoje buvo surengtos ir Europos tuningo šou. 60 automobilių atrinktų iš 8 Europos šalių kovojo dėl geriausio tuningo titulo. Štai pavyzdžiui, šis Chevrolet Impala jo autoriui kainavo 3 metus laisvalaikio. Automobilis neturi nei vienos originalios detalės, viskas perdirbta ir pakeista autoriaus rankomis. O štai Audi TT išpuošta Moulin Rouge motyvais. Tai dar vienas šou finalistas. Komisija automobilius vertino poromis olimpiniu principu. Pralaimėjęs iškrenta iš tolesnių varžybų. Labiausiai buvo vertinama atliktų darbų kokybė, automobilio stilius ir idėja bei išbaigtumas. Parodoje dalyvavo ir įvairūs Vokietijos automobilių klubai. Jų stendai buvo patys įvairiausi. Štai ko gero galingiausias parodos automobilis 1400 arklio galių Toyota Supra su specialiu parašiutu stabdymui pagerinti. Žinoma, kokiagi tuningo paroda be Miss Tuning. Pamažu šios parodos Miss Tuning titulas tampa vis prestižiškesnis. Štai viena buvusi šios parodos misė tapo TV laidos vedėja. O šiemet dėl karūnos susikovė daugiau kaip 500 pretendenčių, iš kurių tik 20 pateko į finalą. Šie žmonės susirinko į autografų dalinimo sesiją. Autografus dalina Vokietijos įžymybė aktorė Sofija Tomala, kuri pasirodė ant paskutinio Playboy žurnalo viršelio. Ant to paties viršelio jai ir tenka pasirašinėti. Man patinka automobiliai, patinka juos žiūrėti, bet apie juos aš pati nieko nesuprantu. Vairuoju labai nuobodų didelį Range Rover, juoda ir iš išorės juoda viduje. Tai Robit arba Robertas Wolfas. Šis žmogus prieš 5 metus laimėjo Vokietijos talentų šou ir nuo to laiko gerokai patobulėjo. Jis puikiai moka pamėgdžioti begalį įvairiausių garsų. Kaip ir kasmet, šiemet taip pat buvo surengtas ir drifto šou, kuris ko gero neįsivaizduojamas be tuninguotų automobilių. Taip vadinami lowrideriai šiame šou buvo dėmesio centre. Dalyvavo 5 geriausiai paruošti Europoje automobiliai. Okay.